Sveiki visi! Šiandien turime kinų kalbos ir kultūros trečiąją paskaitą. Kalbėsime apie šešis kombinuotus brūkšnius, brūkšnių eiliškumą ir dovanojame etiketą. Pirmiausiai pasikartosime šešis pagrindinius brūkšnius, kuriuos išmokome praeitą paskaitą. Tai pirmasis brūkšnys būtų hang, rašomas iš kairės į dešinę. Antrasis brūkšnys būtų šu, rašomas iš viršaus į apačią. Tada eina pie, rašomas iš dešinės pusės į kairę krentantis brūkšnys. Sekantis na, rašomas iš kairės į dešinę, taip pat krentantis. Penktasis brūkšnys būtų dien, dien, tai būtų taškas. Na ir paskutinis brūkšnys, kylantis brūkšnys, iš kairės į dešinę, šiek tiek pasviras, kaip matote. Ti. Toliau kalbėsime apie šešis kombinuotus brūkšnius. Pirmasis būtų vertikalus kabliukas. Rašomos iš viršaus į apačią ir gale šiek tiek užsuktas. Šūkau. Šio hieroglifo reikšmė yra ranka. Toliau eina horizontalus nusukimas. Hang. Tai rašomas iš viršaus. Pradedama iš viršaus ir nusileidžiama žemyn. Hang. Ir šio hieroglifo reikšmė yra burna. Vertikalus nusukimas į dešinę. Šu, dž. Šio hieroglifo reikšmė medicina. Toliau seka horizontalus kabliukas. Rašomas iš kairės į dešinę su užsukimu gale. Hankau, hankau. Iš kairės į dešinę. Užsukant pačiame gale. Pasviręs kabliukas. Šiekau. Rašomas iš viršaus į apačią. Ir gale šiek tiek užsukama. Kaip matote, yra pasviręs šis brūkšnys. Toliau seka lenktas kabliukas. Wangau. Rašomas taipogi iš viršaus į apačią. Gale šiek tiek užsukant. Kaip ir viršuje. Pasviręs kabliukas bei lenktas kabliukas. Taigi šiandien išmokome šešis kombinuotus brūkšnius, o toliau kalbėsime apie brūkšnių eiliškumą. Pradedant rašyti hieroglifus, kyla klausimas, kaip juos reikėtų rašyti. Ar pradėti iš vienos pusės, baigti kitoje, ar rašyti tiesiog kaip yra paprasčiau, kaip yra lengviau, kad tai nėra visiškai svarbu eiliškumas. Tačiau labai svarbu rašant yra brūkšnių eiliškumas. Tai padeda parašyti hieroglifą lengviausiai. Na ir šiandien išsiaiškinsime, kaip reikėtų tvarkingai pradėti rašyti hieroglifą. Pirmiau pradedame rašyti viršutinę dalį, tada seka apatinė dalis. Taigi nuo viršaus į apačią. Pirmiau rašoma iš kairės rankos pusės, tada einama link dešinės. Pradedama rašyti kairėje ir tada paimama tik dešinė pusė, jau baigus kairę. Pirmiau seka horizontalūs brūkšniai, tada vertikalūs brūkšniai. Tačiau yra išimtis, jeigu horizontali linija sudaro hieroglifo pagrindą, tuomet ji rašoma pabaigoje. Na ir jeigu vertikali linija kerta kelis ar daugiau brūkšnių, tuomet įrašoma pabaigoje, pačioje pabaigoje.
Taigi būtų tokios pagrindinės rašymo taisyklės. Kitą paskaitą sužinosite ir daugiau taisyklių. Na, o toliau kalbėsime apie dovanojimo etiketą. Kinų kultūroje labai svarbią vietą užima dovanojimas. Per susitikimus, šeimos susibūrimus, gimtadienius, festivalius bei svarbius verslo susitikimus yra dovanojamos įvairios dovanos. Bei kinai mano, jog gavus dovaną nereikėtų ją iš karto išpakuoti. Jiems tokie žmonės atrodo pernelyg godus. O tie, kurie neišpakuoja dovanų ir tai atideda vėlesniam laikui, yra laikomi kuklus bei kultūringi. Šokoladas, gėlės, vynas – tai yra vienos iš populiariausių dovanų Europoje bei Lietuvoje. Tačiau Kinijoje yra priimtos ir populiarios šiek tiek kitokios dovanos. Tokios dovanos kaip stiprus alkoholis, baidžiau, kuris yra apie 40 laipsnių stiprumo, panašus į mūsų baltą, kuo brangesnis, tuo geresnis, cigaretės, taipogi galioja taisyklė, jog brangesnės cigaretės parodo didesnę dovanos vertę, vaisiai, bei gurmaniški delikatesai. Dabar šiek tiek plačiau pakalbėsime apie vaisių dovanojimą. Obuoliai simbolizuoja saugumą, taiką ir ramybę. Obuolys skamba panašiai kaip saugumas. Per kinų naujosius metus kinai perka daugybę obuolių ir dovanoja juos savo draugams, šeimos nariams, mokytojams bei kitiems artimiesiems. Manoma, jog obuoliai gali apsaugoti nuo nesėkmių kitais naujaisiais metais. Granatai simbolizuoja vaisingumą dėl to, jog turi daugybę sėklų. Dažniausiai dovanojami jaunavedžiams, linkint jiems susilaukti vaikų. Persikai simbolizuoja ilgą amžiškumą. Ir kinai juos valgo, dovanoja ir laiko namuose matomose vietose per visas kiniškas šventes, festivalius. Tikima, kad persikas yra vienas iš sveikiausių žmogui vaisių. Na ir valgant juos reguliariai, žmonės gali gyventi labai ilgai. Persikus ypač priimtina dovanoti vyresnio amžiaus žmonėms, linkint jiems ilgo gyvenimo bei sveikatos. Na, o kriaušė nėra nei dovanojama, nei garbinama. Ir tai susiję su tuo, jog sąskambis panašus į žodžio atskirti atskiras skambesį. Todėl šis vaisius yra laikomas nesėkmingu vaisiumi, kurio kinai per šventes ir susibūrimus neperka. Įdomus dalykas tas, jog šis vaisius skirtingose šalyse turi skirtingas reikšmes. Lietuvoje prie šį vaisių neturime nusistatę nei blogos nuomonės, jį dažniausiai ir perkame ir valgome. Na, o Anglijoje šis vaisius skamba panašiai su žodžio pora sąskambiu, dėl šios priežasties jis yra laikomas sėkmingu vaisiu. Na, o Kinijoje dėl sąskambio laikomas nesėkmingu vaisiu. Šiandien tiek apie dovanojimo etiketą ir dovanas, kurios būtų tinkamos. Paskaitas galite rasti www.biblioteka.lt.